Tai dabar apie tą mūsų gamtinių įstatymą, kaip sakiau, priimtas buvo Birželio 27-as, įgaliojo nuo rugpjūčio 1-os. Ir pagrindinės nuostatos būtent užtikrinti perdavimo veiklos ir turto atskyrimą nuo kitų veiklų, tai nuo gamtinių dujų importo tiekimo ir skirstymo. Ir matyta visai eilė priemonių, kaip tas turėtų būti skirta ir numatytos sąlygos dėl operatorių ir savininkų tiekėjų iš trečiųjų šalių. Tačiau gal prie tų neapsistotų taupydamas laiką. Atskiras straipsnis dėl neleistinos kontrolės. Tai taip grafiškai bandžiau kažkur radęs rodyti, tai kaip matot, tas pats asmuo asmenys negali tiesiogiai ir netiesiogiai kontroliuoti gavybos tiekimo veiklą įmonės vykdančios ir taip pat tiesiogiai netiesiogiai kontroliuoti jau to pačio perdavimo sistemos veiklos operatorius. Ir atvirkščiai iš kitos pusės vėlgi, jeigu kontrolė perdavimą turi, tai negali turėti tokios tiekimų. Ir atitinkamai dėl kontrolės, dėl akcijų pasiskirstimo, dėl valdymo organų skyrimo, dėl stebėtojų tarybos, dėl valdybos narių, valdybos pirmininko skyrimo ir įmonės vadovaujančių asmenų skyrimo. Tai visi tie saugikliai įstatyme sudėti. Čia ir žodžiu tas pats parašytas. Dėl skirstymo skyrimo. Tai vėlgi, čia mes Lietuvoje pasirinkom tokį gal švelnesnį įgyvendinimą, kad skirstymo veikloje nuo tiekimo nėra būtina atskirti taip griežtai, kaip perdavimo. Ta galimybė direktyva leidžia, bet tas buvo ir pasirinkti. Bet iš esmės, jeigu skaityti direktyvą nuo pradžių, nuo preambulės, kur surašyti direktyvos dujų tikslai pagrindiniai, kam to reikia, tai iš esmės ir skirstymo tas turėtų galioti. Tai čia daug iš esmės vykęs tik teisinis atskirimas. Ir nacionalinis reguliuotas, pas mus Lietuvoje valstybinė kainų energetikos kontrolės komisija turi tuos procesus stebėti, kaip matot viskas, kad nebūtų susijusių asmenų, žiūri profesinius interesus, dėl faktinės sprendimų priima teisės, vėlgi atitikties programa turi būti, atitikties kontrolierius, kuris atskaita komisiją, ne, komisija teisė procesą ir monitorimą. Ir mūsų gal specifika. Lietuvoje, kad pradžioje, kaip minėjau, buvo priimti du įstatymai. Pagrindinės du įstatymas, tai kaip visas sektorius turi funkcionuoti. Ir atskiras gamtinių dujų įstatymo gyvenimo įstatymas, kuriame buvo numatyta tokie kaip tarpiniai terminai ir būdai, kaip gali būti įstatymas gyvenimas, būtent asmens savybės atskyrimas. Ir du pagrindiniai, tai savanoriškas persitvarkymas su vertikaliai integruotų dujų įmonės arba reorganizacija pusiau priverstinė pagal kitą straipsnį. Ir buvo sugalvota tokia mūsų idėja, kad būtent to derybų šviesoj su tais pagrindiniais akcininkais, kad gal galima įsiderėti iš jų kažkokių tai papildomų galimybių, ar tiek dujų kainos mažėjimo prasme, ar dar kažkokių tai lengvatų, kadangi tas jėmų, kaip minėjau, iš principo nepatiko ir visokiai būdai bandė to išvengti. Bet priimant įstatymą, tai ką jie sugebėsime pasiekti, pas mums buvo numatyta minimalus terminas metų. Tai tą įmonę praktiškai tokio lygio reorganizuoti per metus, nu tikrai sunkus uždavinys. Mes patys praktiškai susidūrėm elektros energetikos sektoriuje, tą padarėm per metus ir 2 mėnesius, kai buvo skaldyta pagal veiklas, kaip pagal kitą direktyvą. Kaip sakau, šiai dienai mes de jure dar nesam gyvenę trečią paketą elektros sektorių, bet de facto nuo sausio 1-os įmonės taip veikia. Gamyba atskiras blokas, perdavimas atskiras, skirstymas, tiekimas iki atskiras. Tai jie ten visokių įmanomų būdų darė spaudimą ir praktiškai pasiekė, kad įsiderėjo 2 metus. Įstatyme numatyta paskutinis terminas, tiksliau net ne paskutinis, o atvirkščiai kažkaip, kad turi būti ne mažiau kaip 4 mėnesiai, tai reiškia iki 2011, iki 13 rugpjūčio 1-os. Bet tos derybos, kuris vyko visą vasarą rudenį, tai kur pavyko kažkokius tos susitarimus pasiekti, tai ten bus vėliau skaidriai tos datos parodytos ir biškai tą terminą pratęsė. Čia dabar tas savanoriškas persitvarkymas, tai gal ir reikia žiūrėti, reikia bėga, tai būtent kaip ir minėjo pagrindė, kad atskirimo tiek veikų prasme, tiek kontrolės prasme ir galimybė, kas yra iš esmės aprašyti įstatymą ir darbus vyriausybės nutarimo patvirtinti, tai kaip gairės, kaip įmonė turėtų elgtis, kad tvarkingai gyvenėtų pagrindinę gamtinių dujų įstatymo nuostatą. Tai ir čia reikia pažymėti, kad svarbus ir kainų komisijos vaidmuo, praktiškai pagal gamtinių dujų įstatymo įgyvendinimo įstatymą matytas datas terminus. Ta įmonė pareigojama atlikti vienus kitus veiksmus. Komisija
vertina į patikimą informaciją ir atitinkamai kontroliuoja, kad būtų tas skaidriai daroma ir efektyviai, kad nedirbtinai būtų skirta, bet iš esmės ir atitinkamai terminus kontroliuoja. Tai čia dar vienas skaidrė dėl organizacijos, kaip sakau, jeigu vis tik tai įmonė nesugeba viduje apsispręsti ir pasirinkti jai priimtiniausią būdą, kaip pasisakyti tos neveiksnios kontrolės, tai tada jau ta reorganizacija, kuri bus aprašyta vyriausybės nutarimų, vyksta iš esmės pagal akcinių bendrovių įstatymą civilinio kodekso nuostatus. Ir nustatomi konkretūs terminai, kad įmonė neturi tą padaryti. Tai va, trumpa skaidrė, kur buvo spalio 27 dienos vyriausybės nutarimas. Tai kaip matau, sudėlėjo tos terminus. Ir tas 13 Liepos 31, tai buvo sutarta, kad jeigu akcininkai pasirinks tą savanorišką persitvarkymą, kuris jau tampa įstatymų numatytinuoliu terminu, tai 13 metų Liepos 31 arba Rugpjūčio 1 viena data, bet artimiausia data tai 4 metų po 31, iki kurio laiko jau Lietuvos dujos turi parengti konkretų ir savo prašymą ir numatyti veiksmus, kuriuos jie atliks per tos kitus terminus ir pateikti komisijos vertinimą. Ir kaip sakau, 13 metais jie 31 gali savanoriškai užbaigti. Jeigu tas vyksta ir komisija žvelgia, kad viskas vyksta pagal planą, gali jam būti pratesimą dar iki gruodžio 31. Ir jeigu ne, tai pagal tą planą paskutinė data, 14 metų spalio 31 dieną, jau turi būti įvykti reorganizacija, tai turi būti praktiškai modelis toks pats kaip ir elektros sektorio veikiantis, perdavimas skirstymas ir tiekimas atskiros įmonė, su atskirta kontrolė ir nuosavybė perdavimo ir turėtų jau taip, nuo 15 metų, praktiškai 14 pabaigoje vyktų atskiros įmonės, tai būtų persitvarkymo planas užbaigtas. Nesilaikymo pasiekmės, tai iš esmės, kaip sakau, vėl išimtinė reguliuota kompetencija, gali skirti baudas ir ženklias baudas. Energetikos įstatymas tai numato atskirimus, kad 10% įmonės praėjusių metų pajamų, tai jeigu gauna 600 milijonų, vos ne iki milijardo pajamų, tai gali 100 milijonų gal baudų. Jeigu toliau nevykdant nurodymų, gali bauda būti pakartoti skiriama. Tai tos priemonės praktiškai numatytos ir Europos Sąjungos reglamentuose, susijusios su diskriminavimu ir su atskyrimu, tai yra patenkinami mūsų nuomonės ženklios ir turbūt įmonės greitai galės pasigalvoti. Tai per metus, kaip pavyzdžiui, šiemet Lietuvos dujos uždirbo kad galėjo pasiskirstyti beveik 100 milijonų dividendų ir gavus vieną baudą ir lieka dividendų, dar vieną baudą ir 100 milijonų minusų. Galvo nelabai yra. Tai va. Čia dėl komisijos vaidmens, irgi jau turbūt, kad nesikartosiu paminėjau pagrindinius momentus, taip pat Europos komisijos vaidmuo. Čia gal tas susiję jau kaip antras etapas, o atskyrimą dar numatyti direktyvą perkartą į įstatymą, būtent jau to gryno, skaidraus, nekontroliuojamo trečiųjų šalių perdavimo sistemos operatoriaus notifikavimo ar sertifikavimo procedūrą, kuri yra derinama privaloma tvarka su Europos komisija. Europos komisija globaliai pasižiūri prie to trečiųjų šalių, ar nėra kažkokių sąsajų, kurių gal šalies atskiros, kad mūsų atveju Lietuvos nacionalinis reguliuotojas kainų komisija neišvelgtų. Ar netyla grėsmė gamtinių dujų tiekimo saugumo Europos kontekste ir tada numatyti praktiškai 4 mėnesių terminas preliminariam sprendimui. Jeigu Europos komisija sureaguoja ir kreipiasi pagal kitą direktyvą reglamentą įsteigtą nacionalinių reguliuotojų asociaciją, kuri pareikšmą, tas 2 mėnesiams gali prasitęsti ir tada priima galutinį sprendimą, o tada jau šalies reguliuotas, kaip mūsų šalis, kainų komisija priima sprendimą dėl perdavimo sistemos operatorius to paskirstymo, patvirtinimo ir jis jau tada jau legaliai veikia Europos Sąjungos kontekste. Jeigu atsiranda kažkokie pakeitimai dėl akcijų, dėl savininkų pasikeitimo, vėlgi gali būti inicijuojamos tos pačios procedūros, vėl užtikrinti, kad ne vienkartinė akcija, bet nuolatinai tas operatoriai būtų skaidrus, atskirtos nuo kitų veiklų, neturėtų interesų vykdyti tą pagrindinį funkciją. Tai čia, kaip sakiau, tas pats dėl Gazpromo yra išlyga.